Radista, and you are listening to podcast on Zip FM. Labas, Simona. Labas. Atleisk, kad taip tave trukdau, dabar nepažįstamas žmogus. Gavai muzikinį užsakymą, muzikinę dainą, tai pasitrauk nuo savo draugų ir įdėmiai klausykis, mes tau sudainuosim meilės dainą. Okay? Aha. Tvarkoj. Let the music play, mother. Let the music play. Sunshine. In the way. Sunshine. Okay, tai, nu, kur? Kur? Leisk. Aparačiuk. Vieną sekundėlę, mes pradedam. Oh. Labas rytas. Sing it up. Listen up, listen up. Simona, mergaitė, tu paklausyk. Noriu tau žinutę pasakyti. Tau skambina radistai iš Zip FM. Skambina mes ne šiaip. Sau. Yeah, yeah. Skambina mes didelių tau reikalų. Norim pasakyti. Gal mes ir nenorim pasakyti, mes norim prisipažinti. Myli tave, labai, labai, myli tave, labai, labai. Vienas berniukas toks. Ko jis vardu? Ha, jis tavo klasiokas. Gal tu žinai, apie ką aš kalbu? Ilijošai, tu gražuolis, Ilijošai, tu gražuolis. Taip, Simona, tu žinok, Ilijušaus draugas. Nes dėl jo bet ką padarysiu. Ir Simona, tu žinok, Ilijuša mūsų draugas. Ir dėl tavęs jis irgi bet ką padarys. Jis tave labai myli. Jis tave labai myli. Sveikinam tave su gimtadieniu. Praėjusiu, kuris jau buvo. Praėjusiu sekmadienį jis buvo. Buvo. Tai va, Simona, labas dar kartą. Labas, Simuta. Labas. Tai tikiuosi, tau patiko mūsų muzikinis sveikinimas. Žinok, jisai yra skirtas nuo Jušos, tai jeigu tu jam skolinga butukai skrustuką, jeigu ką. Būtinai. Ir lupytės po to. Gerai, tai va, gero tau dar kartą augti dutę, žodžiu, su gimtaniu tave dar kartą ir būkit geri draugai su Jušu, okei? Okay? Būtinai, bet ir... tai, ką geri draugai. Labai džiugiuosi. Super. Ir Zipas ir radistai tau skiria Bash Hunter. Ate. Iki. This is Radista and you are listening to podcast on Zip FM.